Sveikas, mažutė. Aš tiesiog norėjau pasakyti greitą labas ir aš myliu tave. O geras naujienas, aš greitai grįšiu namo. Jei! Aš negaliu sulaukti, kada baigsiu tą auklės darbą. Ir sugrįšiu namo pas savo mylimą vyrą. Aš pasiilgau tavęs. Aš turiu grįžti prie darbo. Aš myliu tave, Itanai. Pasiilgau labai labai. Siunčiu 1000 bučinių. Sudie, mažutė. Itanai, tu buvai teisus. Aš tau melavau. Aš neturėjau, bet viską, ką aš galiu pasakyti. Jei tu tai gausi, nesiartink. Alio? Hei, tai Itanas. O, sveikas. Tau viskas gerai? Tu tiesiog dingai praeitą naktį. Jo. Ne, man viskas gerai. Tikrai gerai. Tai Mija. Jie nemirusi gyva. Ji grįžo. Jie surado ją? Kaip? Kas atsitiko? Aš nežinau kaip, bet ji grįžo. Ji grįžo kažkaip. Galbūt tai pokštas. Jie nori, kad aš atvažiuočiau. Ir pasiimčiau ją. Kur jie? Dolvėjas, Luiziana. Bičiuli, praėjo 3 metai. Aš žinau. Bet kas jei tai ji? Aš turiu išsiaiškinti, kas nutiko. Štai ta vieta. Sveiki, žiūrovai, atvykę į Resident Evil 7 praėjimą. Pirmoji dalis, normal sunkumo lygis. Naujas žaidimas iškeptas tik tais vakar. Ar oficiali išleidimo data yra šiandien. Teisingai, šiandieną. Įrašas daromas, kai aš žaidžiu nieko nežinodamas apie jį, taigi apsišarvokite kantrybę, nes galbūt aš kažką darysiu ne taip. Ypač tiems bus labai blogai žiūrėti, kas bus jį žaidė ir žinos keurai ir išilgai. Bet yra kaip yra. Išbandau viską. Ir net nežinau, ar reikėtų čia daug kalbėti, ar tiesiog patylėti ir pasiklausyti žaidimo garsų. Mes atvykome kaip ir ieškoti savo žmonos. Taip lengvai nepateksime, teks eiti tiesiai per aplinkui. Mūsų dabar vienintelė užduotis yra surasti Miją. Taip, ir čia aš kažką turiu. Elektroninį laišką nuo Mijos. Ji dingo prieš 3 metus ir dabar gavome keistą laišką. Štai nuotrauka. O, kažkas parašyta turėtų būti. Dulvėjus, Luiziana, Bakerio ferma, atvažiuok pasiimti manęs. Įdomiai.
Vokas, čia daugiau nieko neina padaryti. Galvoju, eis dar kažką pažiūrėti. Taigi. O, bėgti galime. Gerai. Judam, judam, judam. Nieko. Priimk jos dovaną. Muselės. Jeigu žiūrovai dabar jūs buvote atidus, jūs turėjote pastebėti, kad kažkas pajudėjo ekrano tiesiog tolumoje. Bent jau aš kažką pastebėjau. Aišku, galbūt man pasivaideno. Bet daug dalykų aš pamatau, kai redaguoju šitą video. To, ko nemačiau pats žaisdamas. Pavyzdžiui, priėjus prie to balto autobusiuko, kurį aš palikau už nugaros, buvo galima kažką daryti, atidaryti duris, bet aš to žaisdamas visiškai nepastebėjau. Taigi dabar žaidžiant šį žaidimą pakartotinai reikės tikrai patikrinti viską. Na taip, vaizdas ne iš maloniųjų. Bet šito herojaus tikslas yra geras. Jisai eina ieškoti žmonos, dingusios prieš 3 metus. Ir staiga atsiuntusios laišką, kad atvažiuok, pasiimk mane. Labai įdomiai. Taip. O, rankinė. Patikrinam vairuotojo pažymėjimas. Ir daugiau nieko. Mijos vairuotojo pažymėjimas suteptas kažkokiu. Joda, jodu, bet neaišku, kokios kilmės čia purvo. Na taip, kažkas bando atsikratyti įrodymų kažkokių turbūt, kad jinai čia iš viso egzistuoja. Bet tai tik duoda mums suprasti, kad ji tikrai čia yra. Turi būti. Tikėkime, kad gyva, o ne mirusi. Kol kas žaidžiasi labai įspūdingai, man patinka. Visiškai kitoks Resident Evil negu kad buvo 6 ir 5. Manau, čia bus tikras išgyvenimas. Prakeikimas. Na va, papuoliau į spastus.
Durys neatsidaro, na ką. Namas. Namas, įdomu. Atidaryti duris. Gerai, atidarom. O, kažkokia pažįstama vieta. Taip, taip, prasidės įvairūs garsai, gąsdinantis. Neturiu daiktų, su kuriuo galėčiau čia atrakinti. Ir visa šita vieta yra iš demo versijos. Galbūt kažkiek bus pakeista. Bet įdomu. Įdomu, kai sugrįžti į šiek tiek pažįstamą vietą. Varno mikrobangėje. Kągi čia turim? Nuotrauka. Nelabai aiškus siluetas. Negaliu. Užrakintas stalčius turbūt, taip teisingai. Neturiu rakto. O, pisau, pisau. Virš 20 dingusių per 2 metus. Taip įdomiai. Kažkaip reikėtų pažiūrėti, kas yra šildytuve. O. Oho. Ne, ne. Po tokio vaizdo sugenda apetitas. Jau geriau likti alkanam. Nei valgyti neaišku, kokios kilmės maistą. Neaišku, kas čia yra. Bent jau neina pasiimti. Taip. Čia turėtų ten duris. Čia visiškai kitaip atrodantis kambarys nei demo versijai. Bet taip ir turi, nes gamintojai sakė, kad to, kas buvo demo versijai, nebus čia. Bent jau jie taip sakė, o kiek tame yra tiesos, negaliu pasakyti. Turime šiek tiek šalutinį. Šalutinį, kaip ten ta misija, kad apieškoti namą, na taip. Namas nėra iš mažų, kaip jau matėme už vartų. Bus ką veikti. Svečių namai, taip vadinasi. Trūksta saugiklio. Nuotrauka, kažkoks siluetas, kažkas guli ant lovos. Kažkas stovi ir žiūri. Aha, čia kažkokia moteris. Galbūt čia to herojaus žmona. Kas dar čia? Nupaveiksluotos. Duris. Vos ne kameros duris. Ir čia kas? Panašu į šeimininkus. Du vaikai,
Ir vyras su žmona, turbūt taip. Galima traktuoti šią nuotrauką. Video playeris, video grotuvas. Neturime video kasetės. Ir čia kas? Taip, žaidimas po truputį pradeda gąsdinti. Netikėtų tokių visokių garsų. Tikrai bus ne vienas ir ne du. Štai dabar aš užlysiu iš kampo ir mane puls. Grieps už gerklės. Taip. Štai su tokia baime. Yra žaidžiamas šitas žaidimas. Na taip. Čia užrakinta. Na ir gerai. Eisim toliau. Šiaip reikėtų apsilankyti antrame aukšte. Čia niekas nepasikeitė. Ir kas dar neįsigijo šito žaidimo, tai siūlyčiau įsigyti ir sužaisti. Tikrai, tikrai turėtų patikti. Ypač tiems, kurie mėgo visą Resident Evil žaidimo seriją, kad ir kokia jinai tenai bebūtų. Vieniems patinka, kitiems nepatinka. Išsakykite savo nuomonę komentaruose, ar jums patinka štai tokia Resident Evil 7 dalis. Na ką, suradom video kasetę ir čia aš norėčiau su jumis atsisveikinti. Susitiksime kitose dalise. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki greito pasimatymą. Sėkmės!